kas sukūrė bažnyčią. Kai girdim žodį bažnyčia, pirmiausia kyla asociacija, kartais gal net nemiela, su institucija kunigų, vyskupų, kurie savo įstatymais ir potvarkiais Dievo tautai reguliuoja gyvenimą. Arba kaip pastatas, į kurį susirenka žmonės šventų mišių ar kitų maldos būdų melstis. Bet bažnyčia yra visi tikintys Jėzų juo sekantys. Jėzus yra centras mūsų gyvybės ir mūsų bendrystės vieni su kitais ir ryšio su Dievu. Ir tai yra bažnyčia, bendruomenė, Jėzus pakviestų mokinių grupė, kuri bando įgyvendinti Jėzaus duotą gyvenimo planą savo praktikoje. Taigi savo pamete yra Jėzaus sekėjai. Ir kas sugalvojo bažnyčią, sugalvojo ir įsteigė ją Jėzus Kristus. Ir todėl krikščionybė vadinama kristonybė, Kristaus nešimu arba jo plano, evangelijos, jo mokymo įgyvendinimas, dar daugiau. Tai yra paties jo neregimasis darbas per dovanojamą malonę. Tai yra ta neregima į Dievo buvimą su mumis, kuriuo keičiasi žmonių gyvenimai, keičiasi širdys, jos tarsi ištirpsta ledas, kuris ten buvo Jėzaus gerumo artume. Taigi bažnyčia yra Jėzaus mokinių bendruomenė, jo paties įsteigta ir pašaukta.